Mykolas Majauskas atsisako Seimo nario mandato ir grįžta dirbti į privatų sektorių. Apie tai politikas pranešė socialinėme tinkle Facebook. Mykolas Majauskas į Seimą pateko su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašu. Jam pasitraukus eilėje į Seimą yra žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas. Mykolas Majauskas buvo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas. Tačiau po konflikto su partija dėl pozicijos dėl PVM lengvatų maitinimo įstaigoms pratesimo posto neteko. Vėliau buvo pašalintas ir iš partijos. Tapęs mišrios Seimo grupės nariu, parlamentaras pradėjo dirbti kultūros komitete. Politikas kandidatavo ir į Vilniaus miesto merus, tačiau pirmajame ture liko trečias.